Trečiadienio info studijoje žiūrėkite. Šiauliuose po metų prasidės senosios bulvaro dalies rekonstrukcija. Vieno šiauliečio namie laikoma papūga reiškia savo nuomonę ir apie kaimynus, ir net apie žurnalistų kamerą. Grubių žaidimų olandai NATO kariai įveikė šalies čempiones Gintros futbolininkės. Sveiki gyvi, Šiaulių televizijos eteryje trečiadienio naujienos. Šalyje plinta gripas, kasdien vis daugiau savivaldybių skelbia epidemijas. Nuo vakar epidemija jau paskelta ir Radviliškio rajono savivaldybėje. Čia sergamumas gripu ir virusinėmis ligomis jau siekia net 150 atvejų 10 tūkstančių gyventojų. Mokyklose uždarinėjamos klasės. Jei mokyklų dėl ligos nelanko daugiau nei 20% vaikų, gali būti laikinai nutraukiamas ugdymo įstaigų darbas. Epidemijos metu pailgintas poliklinikų darbo laikas ribojamas ligonių lankymas ligoninėse. Rekomenduojama darbuotojams teikiantiems įvairias paslaugas gyventojams dirbant ryšėti kaukės, respiratorius, riboti masinių žmonių susibūrimus. Šiaulių mieste sergamumas taip pat auga, kasdien vis daugėja uždaromų klasių, tačiau kol kas epidemija Šiauliuose dar neskelbiama. Tęsiame info studiją. Pradedamas senosios Šiaulių miesto pėsčiųjų bulvaro dalies projektavimas, tai kainuos keliasdešimt tūkstančių eurų. Rudenį jau ketinama skelbti rangos darbų konkursą. Na, o ilgai laukta bulvaro rekonstrukcija prasidės kitų metų pavasarį. Antrosios bulvaro dalies atnaujinimas gali kainuoti apie 1,5 milijono eurų. Šiauliuose po metų prasidės senosios pėsčiųjų bulvaro dalies rekonstrukcija, taigi pasikeis Šiaulių centrinės dalies veidas. Pasak architektės, laikinai einančios miesto savivaldybės administracijos direktorės pareigas Giedrės Mendozos Hereros, ši bulvaro dalis turės derėti prie jau rekonstruotos. Tiesa, ji nebus identiška, turės savitą charakterį. Nors senoji dalis trumpesnė, joje yra išskirtinių vietų, paminklų aikščių. Projektuotojai architektai pasiūlyti kitus sprendinius, nes ir charakteris gatvės šioje vietoje skiriasi. Yra tokios charakteringos vietos kaip Gaidžio aikštė, Višinskio aikštė, KTU technologijos fakulteto visa erdvė ir erdvė prie viešbučio. Šitos erdvės tikrai turės savo savitą charakterį. Ir taip pat dar yra amfiteatras, projektavimo užduotį, amfiteatro rekonstrukcija su 500 vietų amfiteatro projektavimu. Šiuo metu pradedami projektavimo darbai, jie truks iki rudens ir kainuos apie 34 tūkstančius eurų. Parengus projektą bus skelbiamas rangos darbų konkursas. Bulvaro rekonstrukcija prasidės kitų metų pavasarį. Bulvaro atnaujinimui iš Urban programos numatyta 1,5 milijono eurų. Tačiau dar neaišku, ar tokios sumos pakaks. Sunku dabar pasakyti, ar finansavimas pakankamas, nes nėra techninio projekto, tai aš negaliu spekuliuoti. Bet stengsimės valdyti projektą taip, kad tilptumėm į tas lėšas, kurias turim. Pirmosios bulvaro dalies rekonstrukcija vyko trimis etapais, kainavo apie 20 milijonų litų. Tačiau į šią sumą ėjo ir inžinerinių tinklų keitimas. Tuo tarpu senosios dalies rekonstrukcijoje, kuri finansuojama iš Urban lėšų, inžinerinių tinklų keitimo kaštai neįskaičiuoti, tad teks rasti papildomo finansavimo. Šį vakarą info studijoje svečiuojasi daugeliui puikiai pažįstama moteris, dainininkė, verslininkė Monika Šedžiuvienė. Labas vakaras. Labas vakaras. Taigi, kad esate dainininkė, ko gero žino jau visi, tačiau tuo pat metu randate laiko ir verslui. Tai apie tą verslą ir noriu klausti, kodėl apskritai nusprendėte ateiti į verslą ir kokią tą sritį kryptį pasirinkot? Labai sulaukiu daug klausimų ir kaip savimi rūpinosi, kaip, ką vartoju. Ir kadangi buvau atradusi būtent sportą, kurį labai mėgstu, ir be abejo reikėjo ir vartoti ir papildų, kokybė iš tikrųjų negalėjom pasigirti Lietuvoje, tos kokybės labai mažai kas liečia papildus, tai todėl nusprendžiau įkurti tokį papildų verslą, kuris tikrai garantuoja savo kokybę. Esate iš tų verslininkių, kurios nusprendė išnaudoti internetinę erdvę savo verslui. Kuo ypatinga galbūt ta internetinė erdvė, kokie yra jos privalumai, ar lengva, ar sunku? Na, visų pirma, internetu nusprendžiau todėl, kad laukiausi ir kad supratau, kad porą metų tai tikrai reikės būti namuose su vaikeliu. Todėl internetu dirbti yra tikrai labai patogu, visų pirma, kaip man.
O visų antra, ir žmonėms, kurie gyvena ir užsienyje, ir kitose miestuose, užsakyti internetu, kurie negali atvykti būtent na, į mūsų papildų prekiaujamas vietas, parduotuvę, tai internetas yra šiais laikais, manau, ir patogu, ir naudinga, ir na, prieinama kiekvienam. Verslai išnaudojate ir savo vardą, ar ne? Kodėl taip nusprendėt pavadinti Monikita, ar ne? Puikiai visi atsimenam tą personažą jūsų sukurtą vienoje laidoje. Ar iš ten atėjo pavadinimas? Taip, būtent šitas pavadinimas atėjo iš ten, nes tai mano manimu puikiai skamba ir yra atpažįstamas. Būtent kaip aš, kaip šita parduotuvė internetinė. Šį vakarą studijoje turime ir minėtų papildų įvairiausių. Trumpai pristatykite juos, ką mes čia turime ant šito stalo ir kuo galbūt jie yra ypatingi, kuo papildo organizmą? Visų pirma, reikia pradėti nuo to, kad priklauso, ko reikia būtent žmogui, kiekvienam asmeniškai, todėl pas mus yra iš tiesų labai gausus pasirinkimas. Na, o būtent išskyriau šiuo metu šiuos papildus, todėl kad šiuo metu jie yra patys populiariausi šį sezoną. Tai gal pradėsiu nuo goji berry uogų, kurios yra labai mėgiamos Tibeto vienuolių. Tai yra, na, kaip čia pasakyti, sklindo legendos ir kalbos, kad tai yra kaip ir jų auksas vietinis, tai yra ilgamžiškumo preparatas, uogos, kurios padeda išlaikyti jaunatviškumą, sveiką gyvenseną palaikyti. Artėjant pavasarį, kas dar yra populiaru, ko klientai teiraujasi, ko nori, ko prašo, kas perkamiausia prekė galbūt? Na, labiausiai populiaru, aišku, artėjant pavasarį, vasarai, tai moterims, aišku, ir vyrams, numesti kelis papildomus kilogramus, tai be abejo, moteris taip pat nori kovoti su galbūt mūsų grožio priešu, numeris vienas tai yra celiulitu, ir šiuo klausimu labai puikus pagalbininkas tai yra CLA+, jisai padeda kovoti su celiulitu, viršsvoriu ir yra labai veiksmingas, iš tikrųjų ir pati jį vartoju, tai tikrai galiu patvirtinti šitą dalyką. Dar taip pat yra pamėgtas termofluo, maisto papildas, kuris padeda veiksmingai mesti svorį ir padeda išryškinti raumenis. Mano mėgstamiausias iš tikrųjų tai yra CLA, kadangi sportuoju, tai taip pat mėgstu gerti ir proteino kokteilius, batonėlius, žodžiu, viską. O be abejo, nepaslaptis, kad po neštumo nepriaugau 25 kg, tai jų tikrai reikėjo atsikratyti pakankamai greitai, nes teko sugrįžti į sceną. Tai light papildus vartojau. Tikrai pasidalinu ir su merginomis, kurios užduoda man klausimus. Taip pat ir CLA, green coffee yra iš tikrųjų labai platus pasirinkimas ir nėra tokių papildų, kuriuo aš nebūčiau išbandžiusi. Kur galima jūs rasti, kaip galima rasti, norint daugiau sužinoti? Mus galima rasti Facebook'o puslapyje monikita.lt ir taip pat internetinėje parduotuvėje monikita.lt. Labai ačiū, kad buvote šiandien. Ačiū Jums. Studijoje. Toliau laidoje. Vienas šiaulietis turi neįprastą hobį, augina kalbančią papūgą. Albinuku vadinamas paukštis moka pasakyti savo vardą, pasikviesti šeimininką, namie gyvenantį šuniuką, o kai būna geros nuotaikos, net dainuoti. Paukščio šeimininkas sako, kad nors tai daug žavesio teikiantis užsiėmimas, tačiau kiekvienam laikyti namie žako tikrai nerekomenduoja. Tai netinka užsiėmusiems ir dažnai išvykstantiems, mat papūga tiesiog numirtų iš sielvarto. Aš albina papūga. Žakoga. Kiek apsipratęs su nematytais svečiais, prisistato papūga Žako albiniukas. Kiek neįprasta augintinį laikantis ir kalbėti išmokę Saulius sako, kad tai buvo jo svajonė nuo vaikystės. Bėgo metai ir Sauliaus svajonė išsipildė. Parsivežęs namo dar visai mažutė albiniuką negalėjo paleisti jo iš rankų, o ir paukštelio širdutė linko prie Sauliaus. Mažiuką jis dar buvo 3-4 mėnesių, kai parsivežiau, tai tiesiog
kai kūdikį pasimdavau, taip va, įsupdavau. Jis patenkins galvikę, įkišdavo į pažastį man. Į taip va, tiesiog kai sus. Žmogus ir paukštis taip susidraugavo, kad negali nesižavėti. Ir dabar, vos paleistas iš narvo, albiniukas demonstruoja meilumą. Bučkis, bučiuką. Nu, gers, lūfą ištemga. Iš meilės gatavusi burnas valysti. Albiniukas, kaip matyti, puikiai supranta žodžių reikšmę. Patupdytas atgal į narvą šaukia Saulių, kad dar pabūtų kartu. Nu, bučiuką. Nu, bučiuką. O štai prie narvo palikta albiniuko filmuoti kamera paukščių nepatinka. Juodas didelis nebendraujantis daiktas paukšteliui simpatijų nekelė ir jis ima net prasivardžiuoti. Labas diena, čiūčiavo. Netoli nebūs. Apo čiūčiavo. Buvo laiks, kad kai mokindavau jau, o, tą pasakė, tą pasakė. Rašaus, kiek žodžių mok, po kiek laiką, tai pribrendo prie tokio laiką, priejom, kad sąrašai nebereikalingi. Ir dainuoju, ir frazių, kiek tai mok, ir žodžių daug mok, taip kad nebeskaičiuoju. Ir dabar jūsų klausimą net atsakyti negaliu. Daug kalba, daug. Ir tėtukai kukų, ir šuniuką vardas Miksas, Miksai, ateik čia, Miksai, ateik čia. Albiniukas pamėgdžioja ir mašinų signalizaciją, ir kitus jam įdomius garsus. Štai užteko pro balkoną praeiti sloguojančiam kaimynui. Albiniukas jau ir išmoko jį pamėgdžioti. Žmogus toks prašalė balkonė eidams, kosija, o vasarą šį laikau balkonė. Sėtkelė yra išklota, kad nepabėgtų. Žmogelis kosija, tas viens prie vieną. Tai dabar pasakau albiniukai, kosija, albiniuks, kosiai, būtent iš kito kambario tik tai. Jisai toj ir sakau, eisim pas daktarą, tetuka papūga. Jau tada turbūt, kad nereiktų eit pas daktarą. Kad ir kaip būtų linksmas Sauliui su albiniuku, vyras sako, kad tokio hobio tikrai kiekvienam nesiūlo. Juolab nuolat užsijėmusiems ir skubantiems. Mat šie paukščiai gali mirtinai susirgti vien iš ilgesio, net kelias valandas nesulaukia šeimininkų dėmesio. Psichologinė paukščio agonija gali būti itin baisi. Jeigu šeimininko meilės nebegauna, pajaučia, kad nebemylims yra, tada pradėt plunksnas nuo savęs peštis. Ir daina iki to, kad... Nu, kaip einam pirkti vištą savo, keptis, pirktis, valgyti. Plika, tiesiog iki paskutinės plunksnas gali nusipešti. Disko, o disko, mes mylim, tik tai disko, disko. Albiniukui Sauliaus ir jo žmonos namuose meilės užtenka. Štai viduryje svetainės pastatytas labirintas paukšteliui pasportuoti. Saulius iš medžio kamieno jį išdrožė pats. Albiniukas čia užsibūna, kai tik pasilgsta šeimininko. Saulius darbuojasi ir televizorių žiūri, o albiniukas, beje gerai sutariantis ir su judriuoju miksu, vis pasitikslina, ar tikrai tebėra dėmesio centre ir pareikalauja dar vieno patvirtinimo, kad yra mylimas. Kas čia toks? Tėtuka papūga. Tėtuka papūga. Tėtuka papūga. Tiek naujienų šiandien, toliau dar kriminalai, sportas ir orai. Iki pasimatymo rytoj. Geros nuotaikos kelionių linkį Apsaga. Čia galite nusipirkti metinės kelių mokesčio vinietes. Apsaga – jūsų miesto degalinė. Šiaulių apskrities vyriausiasis policijos komisariatas perspėja apie pas gyventojus pradėjusius vaikščioti apsimetėlius elektros ir vandens tikrintojus. Praėjusią savaitę nuo tokių sukčių nukentėjo dvi garbaus amžiaus šiaulietės. Į vienos iš moterų namus pasipeldęs nepažįstamasis jai pareiškė, kad jį už vandenį permokėjo, todėl jis atėjo grąžinti pinigų. Ir tada moteris su šypsena pasikvietė nepažįstamą žmogų į vidų ir laukė tų gražinamų pinigėlių, tačiau atėjęs tas tikrintojas pasakė, kad turi tik 500 eurų kupiūrą, gal moteris turėtų grąžos. Ir kai moteris nuėjo
į savo santaupas paieškoti gražos, aišku, tas neprašytas svečias, nekviestas svečias, nusekė moterį, pažiūrėjo, kur yra jo santaupos. Tada sukčiai beliko nukreipti moters ir jo sutuoktinio dėmesį. Senolį jis atsukęs virtuvės čiaupą, liepė stebėti, ar gerai bėga vanduo, o šios vyrui nurodė iš vonios patraukti daiktus, kad būtų galima prieiti prie vandens skaitiklių ir juos pakeisti. Porai paklusus nurodymams, sukčiai griebė 3700 eurų santaupų ir išbėgo iš buto. Panašiai praėjusią savaitę nukentėjo ir kita garbaus amžiaus šiaulietė, kai jos duris pasibeldė apsimetėlis elektros skaitiklių tikrintojas. Moteris neteko 2000 eurų. Ir norėčiau labai įspėti visus gyventojus, kad tikri paslaugų tiekėjų atstovai, kurie ateina tikrinti skaitiklių, jie niekada nepradės savo pokalbio tokiais žodžiais, kad aš noriu grąžinti permoką, kad nes jie neturi visai tokių įgaliojimų. Žmogus ateina, parodys pažymėjimą, patikrins skaitiklių parodymus ir išeis. O įmokas administruoja visai kiti darbuotojai ir jeigu jūs būsit permokėję pinigų ar bus kokių nepriemokų, tai tikrai jūs būsit pakviesti į ofisą ir ten akis į akį kalbėsitės apie tai. Policija gyventojus prašo būti budriems ir neužkipti ant sukčių kabliuko. Apie tokius sukčiavimo atvejus derėtų perspėti artimuosius, ypač vaikus ir garbaus amžiaus žmonės. Sulaikius automobilių neteisėtą alkoholį gabenusi vyrą atskleistas visų pajėgumų veikęs bravoras. Sausio 24-osios rytą patruliuojant Telšių rajone pareigūnai sutiko 230 litrų nelegalaus alkoholio automobilių gabenusi 25 metų Plungės rajono gyventoje. Jį sulaikius ir nusekusi miško tankmę, iš kurios ir pastebėtas išvažiuojantis automobilis, aptiktas ir gabento neteisėto alkoholio gamybos taškas. Miške pašiūrėje visų pajėgumų plušėjo du vyrai. Klausydami trankios muzikos, 25 ir 40 metų Plungės rajono gyventojai kurstė ugnį ir akilai stebėjo vykstantį gamybos procesą. Elektros energija reikalinga įvairiems prietaisams veikti, bravoro šeimininkai švelniai tariant skolinosi iš netoliese esančio vienkėmio. Netikėtai užklupti pačiame darbų įkarštyje įtariamieji buvo sulaikyti, o jų įkurdintame bravore iš viso rasta 241 litras pagaminto nelegalaus alkoholio bei 8 tonos gamybai paruošto raugo. Įtariamuosius pristatė areštinė pareigūnai ėmėsi visų bravore sumontuotų įrenginių naikinimo darbų. Trijulės atžvilgių pradėtas ikiteisminis tyrimas dėl neteisėto alkoholio gamybos. Įtariamiesiems gresia bauda arba laisvės atėmimas iki 5 metų. Kiek kartų teko gaišti laiką kviečiantis taksi? Dispečerės atsakymas? Šiuo metu laisvo automobilių nėra. Pamirš taksi numerius ir nebemokėk už skambučius. Kviesk su e-taksi. Programėlė automatiškai nustatys tavo buvimo vietą ir perduos užsakymą arčiausiai esantiems vairuotojams. Nešvaistyk laiko laukdamas taksi lauke. Gauk pranešimą, koks automobilis ir už kiek laiko atvyks. Atvykstantį taksi gali stebėti žemėlapyje gyvai. Būk išmanus, kvies greitai ir patogiai. Šiaulių arenoje tęsiasi futbolo mėnuo, šį kartą surengtas neįlinis futbolo mačas. Į kovą stojo Lietuvos moterų futbolo čempionės Gintros universiteto komanda ir Baltijos šalių oro policijos misija šiuo metu vykdantis olandų kariai. Jau nuo pirmųjų varžybų minučių tapo akivaizdu, kad vyrai demonstruoti džentelmeniškumo ir nusileisti dailiosios lyties atstovėms tikrai neketina. Atvirkščiai, aikštelėje kariai buvo agresyvūs. Futbolininkės ne kartą buvo grubiai pastumtos ir pargriautos. Panašu, kad šiurkštus karių žaidimas varžybų pradžioje merginas kiek išgazdino. Pirmąjį kėlinį jos nepelnė nei vieno įvarčio, kai tuo tarpu agresyvėjo olandai pasiuntė į vartus net 3 kamuolius. Gintros futbolininkės stengiasi išlikti ramios, tačiau panašu, kad aršus olandai jas supykdė, o pertraukos merginos stengiasi jau nebenusileisti varžovams. Tai pasiteisino, per antrąjį kėlinį futbolininkės įmušė net 3 įvarčius, tačiau pralenkti varžovų vis tik nepavyko. Olandai šventė pergalę rezultatu 4-3. Merginoms draugiškose rungtynėse toks nešvarus karių žaidimas gero įspūdžio nepaliko. Man tik pasirodė, ar vyrai šiandien buvo na gana šiurkštų žaisti. Tikrai vyrai buvo labai šiurkštų stumdęs, kai tikrai žilai. Aš tai nebenorėčiau, nes jie tikrai mane patiko. Su merginom, kai žaidžiam, tai žinoma, visko pasitako, bet dabar su vyrais tai galėjo truputį mus ir pasaugoti. Tačiau čempionės nebūtų čempionėmis, jei lengvai pasiduotų. Merginų galvose jau sukasi mintis apie atsakomąjį mačą. Aišku, nenorime niekada pasiduoti, da ypač vyrams, visada norim tik laimėti.
Žinoma, nemalonu pralaimėti, tad galbūt ir nieko visai dar atsiremanšuoti jam. Praėjusiais metais Gintros futbolininkės metė iššūkį Ispanijos junginio kariams. Tą kart jo šventė užtikrinta pergalę rezultatu 4-1. Tiesa, tuo met ir vyrai elgėsi kaip džentelmenai ir draugiškose rungtynėse merginų nesistengė sutrypti. Patys į patalpas atnešamas purvas – nemalonus palidovas. O ar jūs mėgstate laisvalaikį valyti grindis? Tegul už jūs dirba batų valytuvas Nordas. Nordas – šiaurietiškas švaros sprendimas. Trumpai džiuginusi saulė artimiausią parą pasislėps, vėl laukia debesuoti orai. Naktį iš trečiadienio į ketvirtadienį dangus dar bus giedras, kritulių nesulauksime, oras atvės iki 7 laipsnių šalčio. Paryčiais dangų aptrauks tiršti debesys, kurie nebeišsisklaidys visą likusią dienos dalį. Gausesnių kritulių sinoptikai nežada, gali iškristi nebent kelios pavienės snaigės. Dieną oro temperatūra sieks 1 laipsnį aukščiau nulio.